atsiduria sudėtingose situacijose dėl Žalgirio gynybos, bet tie Žanio Peinerio įkirtimai. Penktą kamalį prarado lietkabiliečiai. Ten skausmingas susidarimas buvo Vasilija Mitičiai. Jo taškai. Apskritai tik pirmą dvitaškį metė serbas, dabar slystelėjęs. Techninė pražanga. Vasilija Mitičiai už vaidybą. Taip, už vaidybą. Norėjusi sakyti slystelėje, bet ten po minimalaus kontakto įt pašautas krito serbas. Įdomu būtų pasižiūrėti tokią statistiką, kiek, koks yra techninių pražangų vidurkis vidutiniškai per rūkinės. Šisimas Galdikas, iš eigos, plačiai, Šulskis. Vienas iš 13. Pražangų nėra. Šulskis provokavo dabar šitą veiksmą. O už tai, mano, Kepulėnis baigė tą kadėjimą iš viršaus. 32-27 po pirmos.